trys valandos esam su tavimi. Dėkojam už adoracijos dovaną, dėkojam už visus, kurie atėjo aš ir dieną ir naktį Jėzų. Niekada mes nesigailėsime, jeigu ateiname pas tave, nes mūsų širdis sušyla. Mes atrandam ramybę, meilę atsigaivinam, pailsime. Ir galime eiti toliau gyvenimo keliais. Tikrai esu esi čia gyvas, nors atrodytų be gyvybės ženklų. Esi meilė, tavo meilė, nedeganti širdis, nori išvėti meilę į mūsų širdis. Padaryk tai ir palaimink, Jėzų, paruošk mūsų širdis komunijai. Mes dėkojam tau už tavo gerumą, gailestingumą. Ir su Marija norime tave šlovinti, garbinti, aukštinti, adoruoti. Ir tęsis adoraciją po mišių iki žolinės, iki tavo motinos, mūsų motinos, mergelės Marijos dangų nemimo iškilmės. Ir mes norime dangų išgyventi šiuose mišiuose su Marija. Su tavimi, mama, užtarkimus pas Jėzų. Prašyk už mus Jėzų, gyvo tikėjimo, karšto tikėjimo, meilės, dieviškos gausos, vilties nesvyruojančios. Ir mes paėmę Jėzų, pasikeistume jį ir atrastume jame visą tai, ko trokšta ir dar daugiau mūsų širdis ir sielos, ko ilgisi. Didesnė švenčiausios trybės garbė ir šlovė, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Prieš tai ir didįjį sakramentą. Thank you.
laukdami išsipildymo mirties valandą dangaus, tik tada pasikeis žmonės, kai mes pradėsime mylėti. Viskas prasideda nuo mano širdies santykio su mylinčiuoju Dievu, nuo mano atsako į tą meilę. Todėl mylimieji prašykime, nes mišios irgi yra meilė atsiduodanti mums besąlygiškai. Jinai nori mums save dovanoti, kad mes sugebėtume taip pat save dovanoti kitiems besąlygiškai. Nes ta vienintelė jėga perkeičianti pasaulį, tai yra ta nukryžiuotoji meilė, kuri dėl mūsų sutiko atsiduoti iki galo žmonių valiai. Taigi ir mes supraskime, ta meilė kainavo ir mums galbūt gyvenime jinai truputėlį kainuos. Bet žinot, pigi meilė nėra meilė. Tai yra surogatas, ar ne? Tai yra ne tas, ko trokšta mūsų širdis. Tai aš meldžiu, kad dieviškos meilės ugnis iš Kristaus širdies nužengtų mūsų širdis pirmiausia. Ir Viešpats leistų mums tai išgyventi šios mišios. Dėkuojam Dievui už adoraciją, kurią mes turim, ir dėkuoju Jums už atsaką, kad ateinate prie tos meilės sušilti, nes iš tiesų tai augimas yra po truputį, žingsnis po žingsnio. Tai meldžiuosi už Jus ir su Jumis, už parapiją, už Jūsų intencijomis, kuriomis atėjote, už šeimas, vaikus, jaunimą, už ligonius kenčiančius, už tuos, kurie dar nepažino Dievo meilės, ir aišku, dar jie netikė, atsivertimo širdžių malonės. Prašome už tuos, kurie tik žeminės Dievo meilės patirties pažinimo iki galo. Aš atėjau žiebti žemę ugnies ir taip norėčiau, kad į jaunių smūtų. Aš turiu būti pakrikštytas krikštu ir taip nerimstu, kol tai išsipildys. Gal manote, kad esu atėjęs atnešti žemėm taikos? Nesakau jums, ne taikos, o nesantarvės. Nuo dabar 5 vienuose namuose bus pasidalyję 3-2 ir 2-3. Tėvas bus prieš sūnų, o sūnus prieš tėvą, motina prieš dukterį, o duktė prieš motiną, Anyta prieš Marčią ir Marti prieš Anytą. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai, kad palaikina mūsų kojas. Aš atėjau žiebti žemę ugnies, sako Jėzus, ir taip trokštu, noriu, kad jau degtų liepsnotų. Aš turiu būti pakrikštytas krikštu ir taip nerimsta, kol tai išsipildys. Išties, mylimieji, sunku perprasti Dievo meilės aistrą. Žmonijai, žmogui, visiems visai kūrinijai, juk Dievas yra meilė. Jis viską, ką jis daro iš begalinės meilės. Jisai, mylimieji, visi jau kūrinėja kūryba vainikuota meilės. Iš tiesų ir mums šiandien, žiūrėkite, ta meilė atneša nesantarvę, skilimą. Sako, nemanykite, kad aš atėjau atnešti taikos, nesako, nesantarvės. Nuo šiandien, sako, 5 dienuose namuose bus pasidalyję, 3-2 ir 2-3. Tėvas prieš sūnus paus, sūnus prieš tėvą, motina prieš dukterį, duktė prieš motiną, Marti prieš Anytą, Anytą prieš Marčią. Šiasų mylėje šitą meilę iš tiesų padalino visą žmoniją. Nes iš tiesų, jūs žinote, ne, jeigu mes kas labai pradedame tikėti radikaliai, aš turiu minį, ir labai įstringai atsakyti Jėzaus meilę, neišvengiamai, nes mūsų namiškiai mums tampa priešais. Sako, fanatikas, taip nereikia. Jo taip ir per daug lakstyti tavo bažnyčią kiekvieną sekmadienį. Užtenka per kalėdas ir velykas. Minėjimas sesės iš tiesų. Niekas nesupranta,
Kaip Dievas kviečia kiekvieną žmogų tapti jo meilės nešėjų. Šiam pasaulyje, kuriam didžiausias deficitas šiandien yra, minime, nematerialų dalykų, ne algų, ne pensijų deficitas arba pinigų, bet Dievo meilės. Dievo meilės, nes jinai vienintelė gali šiandien pasodinti šitą išalkusią, ištroškusią, išsiilgusią žmoniją. Mylimi sesės, neapsigaukime. Meilė yra Dievas, ne mes. Jis įkūnijusi meilė yra su mumis Kristus. Jis niekada mūsų neapleido. Jis sako, aš esu su jumis per visas dienas iki tol, kol sugrįšiu. Aš jus myliu. Ir mano meilės įrodymas tai yra nėra didesnės meilės kaip gyvybė už draugus atiduoti. Jūs būsite mano draugai, jei darysite tą patį, ką aš jums padariau. Jeigu jūs mylėsite vienas kitą, taip kaip aš jūs myliu. Mylimos sesės, ir kas mums sunkiausiai sekasi, aš reikėtų klausti su tuoktiniu, kurie turi, kaip sako, antras puses. Klausti, ar myli savo vyrą, ar myli savo žmoną, ar galėtum atiduoti gyvybę už ją, ar pasiruošęs, ar priaugęs, ar subrendęs visi tie žmonės. Ir manai tikriausiai šiandien vis statistika liudija, kaip yra, kokia padėtis, 70% šeimų Lietuvoje išsiskiria. Iš tiesų ir bet antrą, trečią kartą. Štai su mylimėjai tai parodo, tai yra ženklai, juos reikia skaityti, kad žmonės netranda tikrosios meilės, nors jos ilgisi, jos anksta. Žinot, kodėl netranda? Todėl, kad aš netradau. Todėl, kad aš nesu liudytojas. Žinot, kaip gimė bažnyčia? Bažnyčia gimė per tų apaštalų, kurie buvo tokie kaip mes iš to pačio kūno. Jie buvo tokie patys kūniški kaip ir mes. Bet kai ant jų nužengė šventoji dvasia, jie buvo perkeisti. Jie pasikeitė. Jie tapo visiškai kitokie. Nors išoriškai buvo tie patys. Bet jų vidus, jų širdis buvo perkeistos. Ir jie liudijo apie tą meilę, netgi kankinysis kaina. Jie nebijojo dėl savo kaino, dėl savo mirties, nebrangino savo gyvybės labiau už Jėzų. Štai mylimieji, tas pats tinka jiems ir mums, šiems laikams. Tad aš atėjau žiebti meilę ugnies, žemė ugnies, ir iš tiesų ta ugnis nužengė ant apaštalų pasidalinusi. Ir Marija ten buvo, kad pritrauktų tą meilę, tą žaibą iš dangaus. Mylimieji, šiandien tas pats, ar mes esam patyrę dievišką meilę, ar mes esam paragavę jos šventoje dvasioje, ar mes meldžiamės, prašydami tos malonės, kad Jėzau kiekvienose mišiose kad išėčiau iš mišių, kad niekada neišėčiau, aš neparagavęs tavo meilės saldumo. Kad aš išėčiau linksmas ir džiugus, laimingas, pripildęs savo širdį. To, ko labiausiai trokštų, tai tavęs. Mylimieji, aišku, kad tai yra augimas. Tai nėra, kaip sakoma, sekundės reikalas. Bet viso gyvenimo troškimas. Nes jūs sako, aš trokštų, kad šį liepsna jau degtų. Mylimieji, kai dega namas, visus baldus išmetama lauk. Ir tai mes turime daug ką išmesti iš savo širdžių, kad dieviška meilė arba dieviškos meilės ugnės rastų vietos. Nes visa problema yra, kad mes esam bailūs, kad mes esam neryžtingi dėl Dievo, neapsisprendę pakankamai. Iš tiesų, mylimieji, šiandien reikėtų žadinti širdis.
Šiandien reikėtų prašyti mums, o Jėzau, ką turiu daryti? Jėzau, jeigu tu man duodi, tai ne mano egoizmui, ne mano savimėmiai, ne mano maloniai patenkinti širdžiai, nuraminti. Bet jeigu mes duodės duoda tam, kad mes dalintumės, kad mes neštume tą meilę. Nes žinote, jis yra kažkas tai ir pavadinės mūsų dvasios tėvas seminarijos, dabar prancūzijoje, sako, jis yra dieviškos meilės degtukas. Jis atėjo užsidegti. Žinote, jeigu jis nebūtų atėjęs, šiandien tas tautas, sako, Betlėje gimė ugnis. Ugnis atėjo į žemę. Žasu, mylimi, jeigu jis būtų neatėjęs, ar ne? Būtų visko per mažai. Bet šiandien yra tokia situacija su pasauliu, tarytum Dievo nebūtų. Tarytum jisai nenorėtų atnešti taiką ir ramybę visam pasauliu. Sutaikinti. Kur yra taika? Meilė. Jeigu mes ginčiame šeimose, jeigu mes susibaram dažnai ir tos rūdys ėda santykius ir suėsti gali, tai todėl, kad trūksta meilės. Nes meilė nesiginčia. Meilė neįrodo žodžiais tiesos, bet neįrodo gyvenimo, šypsena, meilė, apkabinimo, pabučiavimo, ramybė. Iš tiesų, mes, mylimieji, matote, esame mokinukai, tai ne visi pirmokai. Turime Jėzaus širdies mokyklą ir mokytis. Štai žiūrėkite, pranašas Jeremijas. Jis skelbė Dievo žodžius. Jis nieko nekalbėjo iš savęs. Jis sako, kur turi aš kalbėti, visur šaukia smurtas ir prievarta. Nes jisai kalbėjo ne tai, kas ką nori žmonės išgirsti. Ir jis kalbėjo, jis reikia atsivers. Eisi į Babiloną. Nes tavęs neišgelbės šventykla. Nes tavo gyvenimas yra toli, toli nuo mano įstatymo. Ir tai girdėjome šiandien skaitinys įmetai šulinį. Ir kas jo pirmaukė? Mirtis bado. Iš tai kur šitas svetimtautis, karaliaus valdininkas, jis sako, žiūrėk, ką padarė, sako, žiūrėjai. Sako, įmėtė šulinį, sako, nedėra, kaip jis pasakė, mano valdovė, juk tai blogai. O jis sakė, kad jis neneša mums gėrio, jis blogį mums pranašavo. Štiesų, sumaišti kariuomenį kelią. Nes sako, jis sakė tikriausiai, kad kariuomenį neišgelbės Izraelio tavęs. Šiandien mes tikime pasaulio galia. Mes tikime kariuomenės galia. Bet mes šiandien tikriausiai mažai tikime Dievo galia. Dievo apsauga. Ir štai šitas kušitas išgelbė Jeremiją. Kas gelbsti? Ne kušitas. Tai Dievas įkvėpė šito svetimtaučio širdį, kad pažadintų, kad karalius praregėtų. Zedekijas. Jisai praregė, sako, pasimk tris vyrus iš tavo iš kalėjimo. Ir kai Jeremijas skelbdavo Dievo žodį, visur jis turėjo kentėti. Jis yra vadinamas kančios pranašu. Tiesiog Jėzaus atvaizdu. Jis jau irgi be galo kentėjo. Jos gyvenimas buvo kančia. Ir štai jis vieną kartą nusprendžia, sako, nepranašausiu Dievo vardu, nekalbėsiu, nes Dievo žodis man atneša smurtą, panieką, pažeminimą, turiu kentėti. Bet sako, uždarysiu žodį savo širdyje ir tylėsiu. Bet sako, kai bandžiau už tai užgniaužti, mano širdyje kaip liepsna ugnis, ir aš nepajėgiu jos nutildyti. Nepajėgiu. Mirmėje, šiandien žmonės nutildo Dievą. Kokiu būdu? Per triukšmą, savo vidinį ir išorinį, per savo troškimų triukšmą. Šiandien žmonės ir nutildė Dievą. Ir kalba ne tai, ką Dievas jiems norėtų, kad jie kalbėtų. Jos nori įdėti mus visus padaryti pranašais, pranašaujančiais Jėzų,
Nes Jėzaus liudijimas yra pranašystės dvasia, sako Apokalipsė. Ir jie nugalėjo piktai avinėlių krauju, kurį mes geriame kiekvienas mišes. Ir savo liudijimo žodžiu, jie nebrangino savo gyvybės pasiryžę mirti. Šiandien minėję jūs vadot patys, viešumoje bijoma kalbėti apie Dievą. Mes vėl pasakyti viešumoje, kad esu katalikas, kad vaikštam į bažnyčią, kad esu tikintis. Maimėjai, kažkur ta baimė. Todėl kad mes patys nepažįstam Jėzus. Ir Jėzus, žinu, ką sakė Jeremijai, sakė, tu jų neįsigąsk. Nes jei tu jų įsigąsi, aš tau įvarysiu baimę. Aš tau baimę įvarysiu. Štai šiandien tas pats. Mes bijom pasaulio, mes bijom žmonių, mes bijom, ką pasakys kaimynas, ką pagalvos apie mane, bet mes nebijom Dievo. Mes nebijom būti jam neištikimi. Mėnė, žmogus tai yra dulkė ir pelenai. Mes turime Dievo bijoti, bet kaip? Meilėje. Mėnė, psalmė skamba, viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Skubėk man padėti. Mes girdėjome antrąjį skaitinį, sako, mes apgaubti tokios daugybės liudytojų, šventųjų būrio. Nusimeskime visas kliūtis, bei nuodėmės pinklis ir ištvermingai bėgime paskirtuose mums lenktynėse, žiūrėdami mūsų tikėjimo vadą Kristų. Suvedė, visas mūsų gyvenimas yra bėgimas. Kai dabar yra olimpiada, nematėte, visi siekia auksinių medalių, visi siekia pergalės. O kad taip mylimieji žmonės užsidegtų pergalės vainiko auksinios karūnos, kad jie užsidegtų dangaus karalystės išpildymo savo gyvenimą, kad jie taip trokštų, ne, kad jie trokštų. Popiežius, aišku, sako, turi būti sportas, solidarumas, meilė, siekti kilnesnių tikslų. Bet kaip sunku šiandien, kaip sunku, aišku, yra likutis, kurie liudija apie Dievą, bet tai likutis. Tai per maža, nes Dievas trokšta, kad mes visi siektume vainiko. Dievas trokšta, kad mes visi pasiektume dangų. Dievas nenori, kad vat, tik aš eičiau į dangų. Bet kad visa žmonija. Mimi, mes neįsivaizduojame, ką reiškia dangus. Mes neturim patirties, taip. Ir todėl mes tokie neryštingi, neapsisprendę, bailūs. Iš tiesų, dangus yra kiekvienos mišos, yra dangus. Nes Jėzus iš dangaus nužengia ant altoriaus. Jisai perkeičia duoną, žinia, perkeis tą patį. Mūsų žemės ir žmogus darbų vaisų ir vyną. Jis save patį. Jis pasiskolina iš mūsų duoną ir vyną, kad galėtų, jis matot, koks jis neturtingas, nieko savo neturi. Jis save mums dovanoja. Bet ar mes, mylimieji, dovanojam save, kai einam komunijos? Ar mes einam komunijos, degdami šį meilę jam ir sakydami, o viešpatie, aš noriu mirti savo. Aš noriu, kad tu numarintum manyje senąją domą, senąją. Kad manyje nevyktų to seno raugo. Kad tu esu neraugintasis, neraugintųjų duona, vienėlis, be kliaudos ir dėmės. Manyje sukurtum būstą. Kad manyje galingai tu veiktum, šviestum, degtum. Ir sudegintum viską, tavo meilę, su manai meilė, sudegintum mano širdyje visą blogį. Iš kur tas blogis, pirmiai? Žiūrėkite, sako mums toliau laiškas žydams, jisai pažiūrėkite, sako, jis vietoj savo pridarinčių džiaugsmų, nepaisydamas gėdos, iškentėjo kryžių ir susėdo Dievo sosto dešinėje. Apsvarstykite, kaip jis iškentė nuo nusidėjimo tokį priešginiavimą, kaip nepailstumėte, nesukleptumėte dvasę.
Minėjai, Dievas galėjo ten visus tuos žydus, ar ne, sunaikinti vienu akimirku, vienu kvėptelėjimu, vienu akies mirksniu. Bet jisai nepasinaudojo savo galia, įsivaizduojate. Dievas nepasinaudojo savo galia, o žmonės piktžodžiavo. Jei tu Dievo sūnus nužengi nuo kryžiaus, mes tikėsime, kad tu esi Mesijas siųstas, nes turi galią nužengti. O jisai savo galia nepasinaudojo. Kas yra Dievo galia? Dievo galia yra meilė. Ir todėl jis tampo papiktinimu šiandien. Šiandien Kristus kryžius įtampo papiktinimu, kvailystę. Ne, jisai silpnas. Bet jo silpname pasireiškia galybė. Nes meilė yra tikroji jėga, nugalinti pasaulį, demonų kūną ir visą blogį. Ir štai, sako jums, apaštalas Paulius sako, jums dar neteko priešintis iki kraujų, besigrumiant su nuodėme. Mylimieji, iki kraujų, ne, žinote, iki gyvybės atidavimo priešinasi šiandien su nuodėme Sirijos krikščionys. Jie bėga į Europą, jų niekas nepriima, sako teroristai atvarė. Mylimieji, suprantate, mes nepatyrėm dabar šito genocido arba, sakykime, terorizmo to, ne, Lietuvoje, kaip ir Lenkijoje, tarkim. Mes nežinom, ką reiškia karas. Jau mes pamiršom. Mūsų gal tik tėvai ir seneliai prisimena. Yra karta, kuri nežino to. Ir mes, suprantate, mes uždarom širdis Kristui. Pabėgėliai, Pranciškus šaukia, tai Kristus beldžiasi jūs. Neužkėdinkite savo širdies. Nieko atsitiktinio nėra gyvenime tikinčiojo. Viskas yra Dievo beldimasis į mūsų širdis. Arba pažinsime, suprasime, įsileisime. Arba uždarysime širdį Dievui. Ir kentėsime nuo to. Mylimos sesės, iš tiesų, šiandien turime save žadinti. Nereikia tvirtinėti teroristų. Mylime, reikia savo tikėjimą sustiprinti. Kad mes atsilygintume, jeigu reikės, ir aukščiausią kraujo kainą. Ir tai visiškai nedaug yra. Mes, žiūrėkite, žmonės bijo mirties, ar ne? Bet nebijo jie dvasinės mirties. Žmonės šiandien nebijo pasilikti sunkiuose mirtinuose nuodėmėse. Jis sako, nieko čia tokio. Ašgi gyvenu. Mylimieji, šita dvasinė mirtis, tai drama žmogus. Tai yra didžiausias blogis, kuriame žmogus pasilieka. Iš tiesų, jeigu mes mus dabar nužudytų, ar ne? Jeigu mes esame malonė, tai mes einam darbą, suprantate. Mes gimstam darbą. Mes tik tai sekundę, valandėlę pakentėtume taip. Ir Dievas duotų jėgos mums ištverti, kai duoda tiems kankiniams ištverti. Ir viskas, ir toliau amžinas žiaugsmas amžino laimė. Bet atvažiūrėkite, mes galim išsiginti Kristus dėl tos laikino gyvenimo. Aš kalbu apie žemišką gyvenimą. Jis sako, kas jis sako savo gyvenimą, tas jį praras. O kas praras dėl manęs, tas jį saugos. Ir minėjai, evangelija iš tiesų, mums Jėzus perspėjo, atėjo atnešti nesantaiką žemėje. Ir šiandien, jeigu mes eisim su dieviškos meilės ugnimi, aš jums garantuoju, jūs atrasite žmonių, kaip Sepskis sakė, manęs netkenčia kagabistai, ne, komunistai, be priežasties. Bet sako, tik kur žinau, kad aš esu Dievo kunigas. Ir atsiras žmonės, kurie mūsų neapkęs. Kodėl? Todėl, kad jie nebendrauja su Dievu. Jei mes esam akibraukštas, jei mes esam Dievo akivaizda, ir jie, kadangi jie nenori atsiversti, jie mums spjaunas, žemės, paniekės. Bet tada klausimas, kur yra mūsų jėga, kur mes jėgas atgausime.
Jėzus. Bet jeigu mes nepažįstam Jėzus, jeigu mums Jėzus yra istorinė asmenybė, kai šiandien vakar klausiau, tenoriu prie geros dviejų mergaičių, sakau, Jėzus gyvas, kai sako, ne, mirtas, ne, jo. Bandžiau paaiškinti, kad jis yra gyvas, kad jis yra gyvesnis už tave, gyvąją. Mami, kaip sunku šiandien, žmonės pradė tikėjimą. Šiandien reikia, iš tiesų, neužtenka šiandien mūsų kunigams kalbėti gražias pasakas. Mums reikia jėgos, todėl mums turite melstis už bažnyčią. Kad mes kai atverim lūpas, kad šventoji dvasia galingai pateptų mūsų žodžius. Nes šventoji dvasia perkeičia širdis suakmenėjusias, padaro akmeninėmis. Ir tai yra pasididžiausias stebuklas, žmogus atsivertimas, didesnis negu sukūrimas žmogaus. Nes sukurdamas žmogus gyvenimas gali prarasti gyvenimą. O jeigu atsiveržia, jis jį atranda, jis turės amžiną gyvenimą, amžiną viltį, amžiną laimę, amžiną džiaugsmą. Todėl mumie aš kviečiu, aš sakau, neužtenka mums būti pakrikštytiems. Mums reikia būti pakrikštytiems ir sako, aš turiu būti pakrikštytas. Apie jį mes krikštytojai šaukia, jis krikštys jūs šventąją dvasią ugnimi. Mišiose mes esame krikštėmi šventąją dvasią ugnimi. Mes turėjom visą kūną ir geriam kraują ir mes pakrikštėmi šventąją dvasią. Mes geriam dieviškos meilės ugnį. Ar tikrai jaučiame? Ar tikrai mes, mylimieji, jaučiame, ką mes priimame? Kas įeina į mus? Ir ką jis padaro įeinęs? Ką jis padaro? Jis padaro perkeitimą. Patį didžiausią stebuklą. Sudeginimą. Mums esant tikro. Net mums nežinoma. Ir mes meilės ir tikėjimo būtų. Laisvo pasirinkimo būtų. Leidžiame jam tai padaryti. Sakom, Jėzau, noriu. Jėzau, sutinku. Jėzau, daryk tai, nes tu žinai, kas man gera. Tu vienintelis žinai, nes tu esi Dievas ir tu priimi žmogus prigimtį mano gyvenimą. Tu kentėjai už mane, patyrėjai visus žmogiškus išbandymus, visos žmonijos išbandymus. Mirmiai, vienintelis, kuris mus pažįsta, yra Jėzus. Bet klausimas kitas, ar mes pažįstame jį asmeniškai? Ar mes jį pažįstame? Nes neįmanoma mylėti to, kurio nepažįsti. Neįmanoma mylėti Kristaus, kurio nepažįsti, kurio nepatyrė. Ir šiandien va čia yra problema. Mes neleidžiam Jėzui mūsų mylėti. Neleidžiam. Neįsileidžiam iki savo širdies gelmės. Bet prašykim Mariją. Jinai vienintelė tą gali padaryti už mus, mums padėti. Tikėjimai viltyje ir meilėje. Amen. Todėl mergytė viešpatie prašome šventosios dvasios mane. Pašventi šias spalvotas savo atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju. Tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio nepėmė šias paslaptis švenčiame. Tą naktį, kurią turėjo būti ir duonas, jis paėmė duoną, tam dėkodamas laimino laužį ir davė savo mylėms tarpinus. Imkite ir valgykite jūs visi, nes tai yra mano.
Atminkite mano atminimą. Ir išpažįstame tavo nusidėjimą, o padarytą tave skaitą.